turi kaip ir savo veidą, ir tokį labai rimtą, tai yra portretas. Ir daugelio atvejų tai yra labiausiai dominantis dalykas. Ir įdomu tai, kad yra ir senosios dailės, yra lietuvių klasikos, yra 20 amžiaus antrosios pusės ir šių dienų autorių. Mes pažįstam ir bendradarbiaujam daugiau kaip 40 metų, va čia pat švedojo nuo bažnyčioje, jisai prie fresko, prie vargonų ir taip mes gyvenimas pynėsi visą laiką. Tapybą matydavau, puikių paveikslų, kai kurie akysės stovi. Bet dabar ta kolekcija man tarsi buvo naujoje, mačiau, kad kolekcionieriaus aistra turi. Jau reiškia, knygas renka, viskas žino, mato. Bet kaip pakvietė į šitą atidarymą, aš taip net krūptelėjau ir dabar jai atžiūriu šitiek veidų, bet ir jūsų veidai, ir šitiek, kiek epochų praeina, kiek čia... Toliau mes matome tikrai neseniai mirusio Viliaus Jurkūno tokį įdomų autoportretą. Toliau Gračiovo, kaip įdomi atrodo šiais laikais tos studijos. Jaunuoliai, atsitraukite. Klausyk, tu ne šeimininkas, prašau. Filipavičiui, nagi pasidalinkit su mumis, sako man, žodžiu. Papasakokit nors vieną kokią istoriją, galbūt kaip darbą dar įsigijot, nežinau, ar pelnėt. Ačiū. Tai man labai malonu girdim tokį šiltas tokias kalbas, bet aš tai norėčiau truputį tokio visuomeninio, politinio truputį konteksto. Tai mes žinom, kad šie metai yra Europos kultūros paveldo metai. Taip kažkaip gana garsiai pasakyta, bet kas čia iš to bus neaišku. Ir žiūrėjau aš tas truputį programas, įsipareigojimus, tai nieko kažkaip nelabai supratau, ar bus kas, ar nieko nebus. Todėl šitas, mano, šita paroda būtų toks grinai asmeninio pobūdžio pastangos pakalbėti apie Lietuvą Europos kultūros paveldo kontekste. Ir čia tie prancūzai ar italai tikrai neatsitiktinai, o man norisi pasakyti, kad šalia tų pasaulinių garsenybių lietuvių dailininkai visiškai tinka. Visiškai tinka ir va, šitie momentai turėtų kažkaip tai tapti gyvesni, labiau matomi, kad mes tą kitaip suvoktume savo savivertę. Nes čia va, Rimantas irgi neatsitiktinai čia stovi. Pasiūlau paskaityti paskutinius kultūros barus, ten yra straipsnis. Ką turime, ką paliksime. Labai gerai parašyta, kiek mes turėjom ir kiek mes turime. Ir kaip mes viską švaistom, kaip mes, reiškia, prarandom, greunam, daugiau greunam negu statom. Tai vat šitas klausimas labai aktualus ir man vat dirba, tai kažkaip ne vien tik tai tą savo asmeninį malonumą patenkinti, bet ir matyti kažkokią gilesnę prasmę, truputį tokią visuomeninę. Tai va tas perdavimas, juk aš nepasirimsiu su savimi šitų dalykų ir beisinešiu, bet norisi, kad jie liktų. Ir aš nesiūlau visiems dabar pradėti kolekcionuoti, reiškia. Ir kažką galima nusipirkti kasmet po naują paltą, taip sakant. Dabar turėčiau 45 paltus, reiškia, tai čia, žinot, pasirinkimo reikalas. Bet dar kitas klausimas, žinokite, ar tokių kolekcijų yra daug Lietuvoje. Aš jau nieko neįsispiriu, tikrai jų yra daug, bet parodyti, pasidalinti, mes šitą nelabai mokam. Jeigu čia būtų profesorius Karalius, jisai pasakytų, kas tai yra tauta. Tauta tai reiškiasi tauta duodu. Kada galim dalintis, kada galim pasidalinti. Va tada tauta atsiranda. Tai vat kaip dabar tuos kolekcininkus mums parodyti, pakviesti, juos padrasinti. Nes čia gerbėme Ramutį nekalbėjo apie tai, bet jie mane čia atitempė. Jie čia mane atitempė kaip katina už uodegos.
nes vis vien reiškiasi, va, yra kažkokie slenkščiai ir, ir tas uždarumas mūsų, kad mano čia yra, egzistuoja tokie dalykai. Ir, ir šitą žingsnį taip pat reikia žengti. Jeigu mes tikrai norim būti europietiškos kultūros dalis, tai aš va to ir savo ir visiems kitiems norėčiau linkėti. Reiškiasi, sukurti tai gerai, puiku, bet va, įsaugoti. Reiškiasi, beveik tiek pat reiškia, kaip, kaip jį sukurti. Ir iš tikrųjų, tam, kad per šimtus metų tas kūrinys išliktų, reikia labai didelį pastangų ir, ir, ir va, šitos, siekti šito. Tai, tai va, tas įsaugojimas, reiškia, ir kad tie portretai nu, kažkur nepražūtų. Nu, aišku, kažkas kažką draugo portretą pasikabins, bet atsiras daug tokių portretų, kurie niekam tarsi bus reikalingi. Ir jie išreikšti tai būdami kokiam nors renginyje. Tai čia, pasakau, aš taip iški mėgstu papolitikuoti, tai iški, bet prasmė tada darbo tokį gesnį pasidaro, kad prisidegi ir prie tokių bendresnių siekių krašto, kultūros. Ypatingai dabar, kada, kada mes atsidūrėme Europos Sąjungoje, tai, tai aš galiu pasakyti tokią išvadą. Aš galiu pasakyti, reiškia, vėl užsimėsiu. Čia yra Domo Varno keletas portretų, bet aš turėjau Domo Varno gal apie 20 portretų, apie daugiau negu 20. Tai jis galėtų atskirą temą atsidaryti ir, sakykime, yra Domo Varno pieštų portretų kalėjime, Voronežė, kada jis ir sėdėjo su Lietuvos tarybos nariais, kada užėjo bolševikai 17 metais. Tai yra pradžia vėlgi buvo mūsų va, 18 metų. Įvykių vėlgi buvo pačio pradžio kultūros žmonės. Kultūros žmonės pradžio buvo. Ir tą tarybą sudarė didžioji dalis kultūros žmonių. Paskui jau tik tai čia Lietuvoje, 18 metais, 18 pradžio susikūrė labiau patyrę žmonės politikai. Perėmė. Thank you.